labai džiaugiuosi prieš save turėdamas puikų naują kamuolį. Ir kaip matote, yra keli prekiniai ženklai ant šito kamuolio. Tai yra LKL ir Spalding. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Spalding tapo LKL partneriu ir bus oficialiu kamuoliu. Tai labai džiaugiuosi, kad susitarėm su LKL, kurį vertinam kaip turbūt top iš Spalding pusės lygų pasaulyje. Ir tikimės, kad šitas kamuolys, dabar leisiu savo pajuokauti, pagerins statistiką žaidėjų. Jis bus taiklus, greitas ir bus malonu žaidėjams žaisti. Kartu su oficialiu LKL kamuoliu žaidimo mes taip pat pristatom ir lauke skirtą žaisti kamuolį, kuris yra va koksai gražus. Turi gražias spalvas įmaišytas. Ir kas yra labai unikalu čia. Čia kaip tik yra Spalding nauja technologija. Kiekvienas kamuolys yra unikalus. Kodėl? Todėl, kad spalvos ant kiekvieno kamuolio vis išsidėsto skirtingai. Tai va tokį unikalų kamuolį pasiūlysim visiems krepšinio mėgėjams kartu su LKL prekiniu ženklu neužilgo.